kažkokio tai paaiškinimo iš organizatorių, kodėl taip atsitiko? Nu, aišku, toks paaiškinimas yra paprastas, kad orai pas jos atšalė labai ir, sakykime, ta žiema tokia nekokia, nes čia, kaip supratom, per paskutinius kelius metus šalčiausia temperatūra, tas 11 laipsnių, ir dar užėjo lietus, tai jie tik atsiprašinėjo, kad nebuvo paruošta, nes ten nebuvo tokio stipraus lietaus ir dėl nenumatytų aplinkybių dėja negalėjo paruošti salės tinkamai, nes irgi treneriai vertinė rizikas, priėmė, kad tikrai negalim tokiai žaisti, rizikuoti žaidėjų sveikata. Ar buvo garantijos dėl šio vakaro rungtynių Argentina-Australija ir be abejo dėl Lietuvos Lietuva, dėl rytojus Lietuva-Argentina? Nu, gal mum biškį lengviau, nes pagal orų prognozijas matome, kad rytoj liktai nelis, o šiandien vakare, kaip tik 9 valandą, žais Argentina su Australija. Ir aišku, daug kas čia spręsis šį vakarą, kiek irgi matėm orų prognozijas, prognozuoja, kad 8 vakare turėtų nelyti. Tai jeigu šitos rungtynės įvyks ir tikrai parketas ir bus sausas ir bus galimos sąlygos, tai to mes čia visi ir atvažiavom. Ir taip pat ir australų komandos treneris, ir mūsų treneris. Visi skaičiuoja rungtynes, visi žiūri, kad būtų pasirengimas tinkamas. Aišku, tų sąlygų nenuspėsi ir čia, sakau, labai esam nemaloniai nustebinti aplamai tokia turbūt skurdžia infrastruktūra. Bet vėl, nelabai ką ir turbūt atsuktume atgal laiko ir pakeistume, nes australai prieš pusę metų buvo čia atvykę, žiūrėjosi tas sąlygas ir kaip jos atrodė prieš pusę metų prieš saulėtų dienų, tai visai skirtingai atrodo dabar, nes matot irgi šildytuvai pastatyti, kaip jie sako, čia tik tai yra mūsų komandom, nes netgi ir jų Argentinos rinktinė tinklinio žaidžia be šildytuvų, tai nelabai mums suprantami tokie dalykai, kaip salėje yra mažiau negu ten, nežinau, 20 laipsnių temperatūra. Bet dėl reikia žiūrėti į priekį, kaip aš sakau, sąlygos yra vienodos, jų dabar šiai dienai nepakeisi. Noras, kad įvyktų rytoj varžybos ir ypač aišku šiandien. Ir vėl eitume toliau ir tas etapas būtų užbaigtas. Ar atšaukus rungtynės bus galvojama papildomai kažką pridėti, ar jau koks planas yra ir nieks nebus keičiama? Na, pirmiausia, tai nelabai yra iš ko rinktis ir dėliotis, nes visi susidėlioja savo planus. Aišku, čia nuo trenerių priklausys, bet greičiausiai neturim labai didelio ir pasirinkimo. Vėl, taip, kaip jūs sakyt, irgi tokia kaip informacija, kad yra kita mieste, Argentinos bus kitas turnyras. Tai žiūrim, kad čia jie to nesustoja, nes ir Argentina, ir Serbija, ir Kroatija, ir Prancūzija žais, tai vadinasi, nu, irgi nelabai kas turi kokio pasirinkimo. Tai tikimės, kad San Paule bus viskas kitaip, bent jau oro temperatūra yra daug šiltesnė. Ir ten turnyras įvyks pagal numatytą grafiką ir be jokių nesusipratimų. Jau tokia išėjo informacija, kad gali būti, jeigu San Paule antrą dieną rungtynės su Brazilija, jos gali būti atšauktos, nes Brazilija yra pirmas varžovas olimpinėse žaidynėse. Ar gali tai būti? Dabar turnyre, jeigu žaistume, patektume abidvi komandos į finalą. Nu, vėl, nežinau, mes tokios informacijos neturim, tai sunku kažką komentuoti, nuvažiavę turbūt daugiau matysim. Nu, dabar pirmą reikia šitą etapą užbaigti, paskui jau žiūrėsim mano etapu, nes oficialios informacijos tokios tikrai neturi. O šiaip tai ką, dar kartą galime tik tai pasidžiaugti ir dabar tikrai tas sporto turizmas turėtų pas mus tik tai populiarėti, nes tikrai visi pamatė, kokias mes geras sąlygas tikrai turime ir reikia to džiaugtis.